svarbiausių savo komandoje. Maldūnas išmuša Jankūnui kamuolį, bet su juo lieka Žalgirio kapitonas Žiofri. Lovernas. Viva la France. Ilgai laukta. Komandos draugus. Taip, neperspėjo niekas. Legionieriaus, jog Lukošiūnas tyko kamuolio. Ir čia Joshua Nebo avia kompanija, kurios akcininkas yra Lukas Lekavičius, dar kartą. Komandas iš toli. Salonas. Geras perdavimas. Ir štai taip. Puiki ataka, aštuntasis žiūrėčio taškas greitajame puolime. Šiandien rytas tokiu būdu yra surinkę šešis. Mato kaip praėjusime Lietkabelio kapitonas, Websteris. O, perdavimas ir Nybau iš viršaus. Na, manau, kad Lietkabelis nepamiršo, ką išdarinėjo tiek Geoffrey Lovernas, tiek Joshas Nybas. Gera, Sabeckio, tobula gynyba. Čia paskubėjo Kariniauskas. Samonas spėjo išmesti. Jusufas.